Nu tai ką, tai visiems labas. Šiandien aš pagalvojau nufilmuoti itin įdomų video. Šiandien žaisiu random žaidimus, bet ne Roblox'e. Žaisiu random žaidimus iš App Store. Tikrai keista, kad aš Roblox'e pasirinkau tokį įdomų video padaryti. Nežinau, ar tiksliai tie žaidimai yra tose jūsų Google Play'uose, ar kaip jūs vadinat, bet nežinau, nes aš jas pasisinčiau iš App Store. Jūs galite rasti iš mano video vaikystės žaidimus, tai tikrai neskipinkit ir žiūrėkite iki galo. Pažiūrėkite, kiek čia daug žaidimų. Aišku, aš nespėsiu per vieną video. Tai dar darysiu part 2, part 3, part 4. Tai dabar aš pažiūrėsiu, nuo kokio mes žaidimo pradėsim. Žaidimas vadinasi Toka Boka Jiri. Kam ta fucking Jiri pridėjo? Tai einame žaidimą, nepamirškit, ant galo aš visada papasakoju biškį konkrečiau apie šitą žaidimą. Tai įeinam žaidimą, tikrai žaidžiau, kai buvau dar tik tais labai maža. Tai va, dabar man reikia įsirinkti kažkokį personažą, tai įsirinku mergaitę. Tai pažiūrėkim dabar, ką mes čia galim pagaminti. Manau, galim pagaminti bulvę, gal paimsiu. Ir spagečiai. Ir spagečius padarysiu. Kepam. Tie spagečiai done, o dabar bulvė. Kol verdu, įdėsiu daug visokių sausų, taip nežinau, ką aš dirbu, bet turbūt bus labai skanu. Kaipgi be citrinos ir be skaniausių prieskonių. Dar spagečiai. Plium. Nu, tai gerai, tai įdėkime gal dar, manau, biškiuko citrinos ir duokim tai mergai. Biški aštru. Nu, ragauk. What the fuck, kaip tau skanu. Gerai, gal duokim bulvę. What the fuck? Nu, tai aišku skanu, čia mano mačiutis receptas, nu. Dabar apie žaidimą papasakosiu konkrečiau. Šiame žaidime yra personažai. Mergaitė, berniukas ir netgi kažkoks monstras. Jūs galite pjauti, blendinti, maišyti su vandeniu, kepti, virti, kepti orkaitei ir netgi skrusdinti maistą. Žaidime yra įvairių sausų, kuriuos galite maišyti, bei citrinos prieskonių. Personažas gali ir gerti, ir valgyti. Einame prie kito. Žaidimas vadinasi Decor Life. Šiame žaidime taip pat yra 3 personažai, bet jiem nereikia gaminti maisto. Šitam žaidime jūs turite namą. Namas yra tikrai labai didelis ir jį reikia visą apstatyti. Kad apstatyti namą, jūs turite turėti gemų. Bet paklausti, iš kur jų gauti, to aš jums parodysiu. Tai eime. Žaidime yra 3 personažai, kuriems tu turi apdekoreitinti jų kambarius. Yra vipas, kuris duoda daugiausiai pinigų. Yra paprasta, kuri duoda 10. Ir yra tokia minis, kur duoda tikrai daugiau, bet irgi reikia su reklama. Dažniausiai aš pasirenku paprastą. Tai iš pirmo jūs turite į dėžę suskirstyti daiktus. Jeigu neteisingai įdėjot, iškart pradės šviesti. Kai viską įdėjot, turite suklijuoti. O vėliau jūs turite išmesti senus ir negražius daiktus. Vėliau turite viską perdažyti ir dadėti užuolaidas taip, kaip jūs norite. Taip pat galite artinti. O kai viską baigėte, jūs gaunate tokias didelės dėžės, iš kurių taip pat galite išpakuoti ir rinkti, pavyzdžiui, lentynas, lovas, stalčius ar taip toliau. Patys gražiausi daiktai būna su reklama.
Kai viską baigiate, tada einame toliau. Jūs gaunate 2 arba 3 dėžes, kurias turite atklijuoti ir ten bus įvairių daiktų, kuriuos turite sudėlioti po visom lentynom ir absoliučiai visus daiktus. Jei daiktas blogai padėtas, jis pradės šviesti. Tai reiškia, kad jūs turite daiktą perdėti į kitą vietą. Kai jūs jį perdėjote, tada jūs turite rašyti Pontune ir pažiūrėti, kiek žvaigždučių gausit. Ant galo gaunate dovanėlę, iš kurios galite gauti kažkokį daiktą. Šitas daiktas naudojamas namui. Jūs gaunate tokią dėžę, iš kurios galite ištraukti įvairius daiktus ir vėliau dėti, kur jūs norite. Šitą žaidimą aš jums siūlau žaisti, kaip jums yra tikrai nuobodu, nes tas žaidimas tikrai jis įlieja į jūsų širdį ir tikrai labai įdomu. Mes dabar varysim prie kito žaidimo. Tai kitas žaidimas vadinasi Merge Fellas. Man šitas žaidimas žiauriai patinka ir tikrai jis susilieja. Tai kai jūs įeinate į žaidimą, jūs galite pasirinkti belio kokius režimus. Pavyzdžiui, Giga Mode. Jūs ant jo paspaudžiate ir tada jūs gaunate kažkokius rutulius, personažus ar kažkokius veikėjus, kuriuos jūs turite sulieti kartu. Ir šitą procesą daryti iki tol, kol gausite geriausią ir didžiausią personažą, kuris yra lentelės apačioj. Aš jums sakau, jūs čia užstrigtumėte labai ilgai. Atsitinka taip, kad jau būna per daug vietos ir tada jums išmeta tokią nemalonę lentelę. Po ilgo laikotarpio jūs turite pradėti iš naujo. Tai tikiuosi jums labai patiko, nes čia yra viskas. Tikiuosi būtinai palaikinkit šitą video, nes aš tikrai stengiausi. Aišku, aš darysiu dar par 2, 3, 4, 5. Tai visus myliu, bučiuoju, bye!